jeigu yra norima spręsti svarbių sričių, ar aplinkos stebėsinos, ar krašto apsaugos problemas, jas reikia spręsti tiesioginių, sąžiningų ir tikslinių būdų atrandant tam lėšas, o negudraujant per įvairias paslėptas, po nežinau, keliais užraiktais ir neutraliais skambančias europinės priemonės. Jeigu norima įgyvendinti tokias strategijas kaip Lietuva 2030, kur švietimas yra ašis, negalima daryti tokių sprendimų, paimant iš jautrių sričių, kuriuose vyksta ilgalaikiai sisteminiai pokyčiai, ir aš tikiuosi, kad šitie argumentai bus išgirsti.